ya. Bir de var. İpalete likiyomu. Nişmoga ustranka. O kas jis ta žmogus? Ir ką jis sako man? Niekad mes su ta tragedija nesusitinkam, bet todėl jos nėra. Iškiai, nėra, nu, kad mes gyventumėm apimti tragedijos žanrę. Aš sakau, tragedija yra labai, jeigu mes vat šitokiu principu dirbsim, pamatysite, kad tragedija yra labai švelnus, mažas toks, koks nors žvėrelis, gyvūnėlis. Labai švelnus, paprastas, labai atviras, tokiom, jeigu neregio, tai gal atsiškojau, ko nėra tokio neregiančio žvėrelio. Tokio, sakom, tokio paprasto, pukuoto, tokio atviro, akis yra, bet, sakom, nemato. Kurmis. Kurmis per staigus. Iškiai infantyliškas turėtų. Staigus, kurmis turi dar tokias dantis velnės. O čia be dantis netgi. Nu. Šitą, koala. Koala. Taip. Vat galbūt, jinai nykstanti. Nykstanti. Taip ir kad tragedijos žanras nykstantis. Kodėl lietuviai mėgstų pasirašyti pjesės rašydami, reiškia, tragikomedija, tragifarsas. Jūs nerasite normalios, reiškia, parašytas antraštai įvardinto žanro pjesės. Drama. Nu, pjesė, bet visada tokia, nu, tragifarsas, tragikomedija, tokia, lyg tai, va, tai sureikšmina. Netiesiogiai mes tame dalyvaujam. Mes šalia. Kaip Efraimas, tu išmokti šildytis šalia laužo. Jo. Nebūti, reiškia, ant laužo. Mes dažnai taip sušylam arba spektaklį pastatom, būdami lauži ant laužo, sukepam, sudegam skaudą, bet spėjam per 2 valandas ten degdami, aš ką pasakyti. Ir tai gražu. Iškiet tarytum ir sakom, kad vat, aktorius žvakė sudega ir toliau. Arba vat, kaip dark kokia ant laužo. Tai kažin. Kažin, ar čia tokia profesija taip ilgai gali su ja. Kad sakytum, jaunystį gal tikrai. Būdavo, degdavom, tikėdavom. Kaipgi dabar, kokį tikėjimą galima kalbėti, kada įprantam šalia būti ir visi esame. Bet kokios tragedijos, nukrito lėktuvas, susprogo, užsimušė, nužudė. Nebegalim būti ten, mes išmokom šalia gyventi. Ir man atrodo, čia yra didžiausias grožis ir įdomumas, kada mes šalia esam ir stebim, ir tą akivaizdžiai suvokiam, iš čia suvokdami, iš čia kyla. Man, beklausant, besižiūrint, atsiranda tokia gera, tokia palengva šypsena. Tai. Vyrai sėdi, stovi,
gauruoti ar vėjuje tokie ar pučiami šnepis. Iškelsiu viską vėl iš ten, nuo pat pradžios. Aha. Labai gerai, kad Febas ir gerai, kad tu pasukot mano mintį žuvusioje linkui. Tikrų bendražygių reikėsit ir mane, kai keršysiu už šitą šalį ir už Dievą. Už šitą šalį. Ne, platu, laisvas platu, šitą šalį, va. Šitą šalį. Ir už Dievą. Ne dėl kitų, kur netokie man artimi. Netokie man artimi. O dėl savęs. Piktadarystę ginsiu lauk. Užmušęs jį, žudikas, greit gal panorės. Ir man atkeršyt savo krūviną ranką. Tad jei užstodamas aš pats save ginu. Dabar, vaikai, jūs kuo greičiausiai kelkitės nuo šių pakopų ir paimkite alyvas. Tegu kas nors čia Kadmo žmonės suvadina. Aš noriu viską padaryti. Ir laivus regi, laimingus su Dievu. Na, tad kelkitės, vaikai. Arba, na, atsiprašau, dar kartą, na. Ja, na, taip, tai sako, taip, ne, tu dabar atsakingai tai darai. Neatsakingai, žinai kaip, sako. Kaip degolis. Reikia, kad įvykdyti, kad darbą padaryti, reikia, ne kaip tas, reikia sunkią problemą įspręsdavo valstybinio, ar išėjus, ar neišėjus. Lengvai paskelbdavo. Šviesiai. Ja, šviesiai paskelbdavo. Ne tai, kad šviesiai reikėtų spęsti lengvai. Vėl ne va, išspręsti ar ne, bet jis truputį yra toks. Truputį lengvai pažadantis, bet pamatysime. Tai prie tų, vėl, reiškia. Nu, pradėk. Gerai šito vyrai, gerai, kad tu ir Febas, kad... Febas, aha. Iškelsiu viską vėl iš ten pat pradžios. Labai gerai, kad Febas, gerai, kad tu. Na va, aš. Pasukot mano mintį žuvusioje linkui. Tikrų bendražygių reikėsiu ir mane, keršysiu už šitą šalį ir už Dievą. Keršysim. Keršysi. Ne dėl kitų, kur netokie man artimi. Jo. O dėl savęs pikto darysite, ginsiu lau. Užmušęs jį žudikas, greit gal panorėsiu. Man atkeršysi. Tai čia taip. Krūvina ranka. Tad jį užstodamas, aš pats save ginu. Skelb, laisvai. Dabar, vaikai, jūs kuo greičiausiai kelkitės, kaip ten reikia, nariai tarybos. Nuo šių pakopų ir paimkit alyvas. Tegu kas nors čia
Kadmo žmonės suvadino. Tegu kas nors čia Kadmo žmonės suvadino. Tegu kas nors čia Kadmo žmonės. Nėra kam, kas ir kam. Tegu kas nors čia paėm. Dabar pat čia, dabar pat. Dabar pat, kas nors čia padaro. Nu, Andrejus, kur, kur? Padaryti žmonės. Nu, nėra, nu, kur, kas, kam aš sakau, kam aš sakau. Eik į bufetą. Nu, nu, kam, kam mes sakom, nu, netiek tos, nu, bet svarbu mums. Kaip visada. Kaip visada. Reikia mums pasakyti. Tegu kas nors čia Kadmo žmonės suvadina. Jo. Aš noriu viską padaryti. Taip. Ir laimus regi. Mes norim taip. Laimingų su dievu. Arba pražūstančius. Aš noriu viską padaryti. Ir laimus regi. Laimingų su dievu. Arba pražūstančius. Laimingus, bet jau reikia. Laimingus. Arba pražūstančius. Na tad, kągi, kviečiam prie stalo. Na tad... Kelkite, vaikai. Juk mes atėjom čia kaip tik dėl to, ką mums valdovas pažada. Taip. Ačiū jums. Na, o Hebas, tokia ištarmė atsiuntusis. Atsiuntusis. Jo, tu atnešiai. Mus gelbėti ateis. Kažką. Ir Maras sustabdys. Jo. Mus gelbėti ateis. Mara. Kaip sakoma, sustabdys. Aš tau sakau, žmogus, kurio seniai tu ieškai, grumodamas ir skeldamas visiems, kad jis nužudė Lają, tas žmogus gyvena čia. Svetim šalių vadinas, bet jį pasirodys, kad jis stebėtis iš gyvimo, nors ta laimė nepasidžiaugs. Iš reginčio taps neregiu ir reikia tai iš turčiaus svirtės kelio savo ieškos lasdą klajodamas pasvečią šalį ir pasirodys atsariams vaikams jis brolis, draugė ir tėvas moteriai, kurį jį pagimdė, vyras ir sūnus, o tėvo tikrojo, ir bendras žmonės ir žunikas. Paieškok išėjimą, taip sakant, bet ant tiek tas turi būti, kad... Nuo ko tas žaidimas, reiškia, kas tas postumis tam žaidimas? Iš tikrųjų, ar jie lygiai verčiai yra vis dėlto? Sakai, tas žinys Piltasis Kardinovas, reiškia. Ar jis bijo jo, ar vis dėlto? Ką pagrindu imti, ką žiūrėti? Paskui jis jau jam kaip duoda, reiškia, tu žudikas, jeigu jau tu mane čia, aš išsiginsiu, a tu žiūrėsiu, kaip tu skelsi. Laivo, reiškia, indėlį spėjo, aš spėjau atsiimti savo, tu nespėjai atsiimti. Man atrodo, kad jisai negali pradėti jam pasakoti, kol neišprovokuoti, nebūtų atėjęs. Bet yra, reiškia, vienas dalykas, reiškia, aš tavęs nepriimu ir iš viso taip nebešnikau, pamiršu. Ir tu man nieko norėsiu. Ar yra tas momentas vis dėl klausyk? Mane čia atvarė, sargybinė atvėrė, vaikai atvėrė. Kas tie vaikai? Atėjo kvadratai, reiškia, tokie. Ir atvėrė, reiškia, vaikučiai. Du kartus trečiai. Jo, du kartus, trečią kartą nusintė savo ambalus, reiškia, tos. Ir atvarė, ir tas sako, klausyk. Nepradėkite, baimės momentas yra labai ryškus, man atrodo. Nenori skausmą savo ir tavo jis, vat, aiškina, neskeldamas nelaimės, tau išvengsiu jas ir savo pačiam. Taip, taip, viskas, aišku, mes apie tą patį kalbam, teisingai. Apie tą patį kalbam. Apie
kalbam apie logiką, apie veiksmą ir prievartą, atsakymas baimė. Du kartus net iš baimės, trečia jau jėga privertėjai atvesdinti. Ir vis dėlto, dabar kalbu apie teatrą. Jo istorija tiek baisi. Kad jis kažkoks kitoks, jis kažkoks personažas. Jo. Pirmą mes matom teatro personažą. Todėl negalima, logika lieka, bet negalima, vat atėjo jis, atvežė, įstumė. Aš visas protestas, aš visas ne čia, aš visas ašaklas, aš nesirintoju erdvėje, aš trokštu šitą, aš pamiršau, aš pamiršęs žmogas, aš pasiutęs, aš beprotis, aš neatsakau už veiksmus, aš nieko nežinau, aš ne, ne, tai yra kaip tas kalinys, kaip tas žudikas kažkoks, užsimetęs. Ar iš baimės, ar iš ko, galima motyvų visokius suprasti, žinoti. Kai Teresė jau. Pamiršęs visas vietas, bet taip pamiršęs, kad nu va, va galva, va smegenys, va žiūrėkit, pjaukit, žiūrėkit, su pamiršęs. Pamiršęs žmogus, kuris pamiršo viską. Žino, bet pamiršo. Aklas dar. Ką tu kalbi, žinai? Ką tu kalbi? Ką tu kalbi? Žinai, nesakai. Žinai ir nesakai? Galvoji išduoti mus visus ir miestą? Pavyzdžiui, aš kaip ten savai, kad jie streigi per ladą. Jo, per ladą. Va taip, užteksu, tą pralindimą ir čia užtekstą. Galvoji išduoti mus visus ir miestą pražudyti? Nenoriu skausmo savo. Ir tau. Ir tau. Čia daleistina mintis žmogžudysčių. Tai yra paprasčiausiai, reiškia, nu, žmušimo, nu, tokio, žinot, paprasto žmušimo, reiškia, papjovimo. Nu, kas yra, kad taip, reiškia, kad tu miestą nemyli. Kieno pamokytas, negi žinių namenas čia. Vien tavo mane norinčiam ištraukti žodį. Tau žodį. Tau žodį. Pakarto, kad jį geriau suprasčiau. Supratai, ar tik mane mėginti nori? Nepersakyčiau dar kitam, tad pakarto. Tu pat žudikas tas, kurį surasti nori. O ranką padėkit, ranką, gerai. Va taip pat, kad jį spaustum rankas, lipk žemyn, spauskim, va taip pat. Reikiu nuolat džiaugtis, taip kalbėdamas. Manau, jei turi dar teisybę, kaip reikšmės. Kitų teisybę turi, o tavo į ne. Tu aklas ausimis, protų ir akimis. Dabar, žiūrėkit, Sakalauskai, ant tiek tai svarbu tai padaryti, jog turėtumėm teisę ir galimybę čia pradėti pasakoti, suprantate. Suformuoti tokį, pasiūlyti trapezos tokios laiką, po to jame pabūti, po to kaukės atsiradimas, po to jos šokis į kažką išraišką tokią, kad galima būtų laiką supainyti, į realybę įvesti ir į to realybę kažkur sušfiksavus.
jūs išgirsit ir matysit, kiek skausmo kersit, jeigu labda konavams nebesat atsidavę taip ištikimai. Nei Istres rodas man, nei Fasis nevalios nuplaukt nešvarumus, kur slypi šios namuos. Tai jau į šviesą dar iškils kita nelaimė. Sakalauskai, tyčia, reiškia, kaip ir atveriam vamzdžio, reiškia, ironizuojam ir šitą mūsų vamzdį, reiškia, to šokė, įlėkė ten, išlėkė, kažkur, kad tu aplink valdovą, viskai, taip sakant, pašokė, kad tu žinotum, jaustum irgi dainaičiu, kad tai yra pora, kad tai yra, nu pora, duetas, ironizuoti, reiškia, tragedijos žanrą, matai. O, čia yra širdies, čia už galvos, čia į akis, čia dursimės, čia kas čia bus. Pat pasakojimas, reiškia, pristatymas, sakau, savęs spektaklio teatrališkumo, viso istorijos, reiškia, visa šita istorija. Ja, ja, gali pažaisti tais, atskleis, kad čia bus ir šito, ir arano, ir čia jo kastis bus. Vat ir visas tas pasakojimas per šokį. Ir bus tanas ir tas. Tarėtume, ja. Ir tame turi būti, nu, kaip pasakiau, tokia rezultate tame slypi tokia provokacija. Ir kvatoti reikia. Nežinau, kažkodėl Edipo kvatojimas. O ko bijoti žmogui, jei likimo žaismas jį valdo ir jo protas nieko nepakeis. Geriausia taip gyvent, kaip kam savaime eina. Su motina jungtuvių tu nenogastalki. Ne vienas mirtingasis juk yra sapnuos, su motina gulėjas. Bet kas to visai širdį neima, tokiam lengviau gyventi. Gražiai čia tavo būtų viskas pasakyta, jei motinos gyvos nebūtų. Bet dabar gyva. Tad nors gražiai sakai, bijoti reikia. Pasirodė dar kažkoks stverinys. Ta šitam absurde galima atsirasti tik tai tverinys, tik va toks žmogus, va toks luitas iškastas iš antikinės tragedijos kultūros, va toks luito, va tokia antikinė, niekas neturi pretenzijų, kad jinai be kojų, kad jinai invalidinė, ne invalidinė, tokia yra, nu va tokia, va kubelis toks. Va. Ne, nešiojamas, dedamas, visus pernai dėl to. Čia pasistatomas, reiškia, tas paukštis šalia, kad pratesimą daryti. Viskas, visas teatras prasideda. Man. O mes dar vis logikos. O tu, galingasis dievas, žūti neleisk. Neleisk. Kas už miestą kovos? Kol bus Dievas globos, nepasiduosim.
Būtina būtent. Reikia besąlygiškai priimti, besąlygiškai priimti, atverti, tada suskambėsim, tada apie tragediją galėsime pradėti kalbėti. Dabar ją reikia tiesiog matematiką užsiminti, tiesiog dar įbūkšt, nežinau, nu, atleiskit už tai, bet aš esu kaip ir priešininkas, taip sakant, nu, kitas, bet ir aš noriu keistis, ir aš kitaip noriu gyventi, ir aš to rezultato smogimoje didesnį pasiekti, bet kitaip, ir čia ta medžiaga kita, aš ją gal įsiklausęs esu, gal aš neklystu, gal aš jį tikrinus kiekvieną, gal čia, bet niekad nedaleisti to savo to reiškia, nu, išsilaikyti, čiagi reikia išsilaikyti, iš per kantrybę, per val, išsilaikyti. Ir mes kitaip mes to nepasieksim. Tragedijos. Mes nepasakysim, kas tai yra tragedija. Mes nepabandysime jos, mes sakyti neatsakysime, bet mes jos liksim nesupratę ir žmonės nesupratę ir vėl padėsime į antikinę dramaturgiją, į lentynas mokyklinės, pažintinę daugiau, į mokyklinę, tokią skiltį skyrių dėl bendro išsilavinimo. O kai, kas tai yra? Atverti rūmų šaukia ir parodyti žmogų tam kaimiečiams, kuris tėvą užmušė. O motina vangėda žodį tą ištremti prašo iš šalies ir nebebus ilgiau namuos, nes metė prakeikimą savo.